Po 5 metų pertraukos rungtyniauti į Lietuvą grįžo vidurio puolėjas Egidijus Mockevičius. Lietuvos ryto pasiūlymą priėmęs ir 3 metų sutartį pasirašęs puolėjas tęsė reabilitaciją po birželį atliktos peties operacijos. Tiesi, pečių bėdos, jos jau tęsiasi gan ilgą laiką. Būtent gal dėl to vasario mėnesį tas ir gavos, kaip ir sakiau prieš tai, va, tas bėdelės taip gal gilėjo, jos didėjo. Gavus gal didesnį krūvį tiesiog iškelį ir taip atsitiko. Tai dabar tiesiog dirbu su fizinio rengimo treneriu Evaldu Kunritavičium ir bandom tiesiog viską stiprinti, kūną ruošti perėjimui į tą kontaktinį krepšinį. Kaip ir pats sakė, čia laikas reikalingas tokiam dalykui. Ir joks kontaktas dabar iki gruodžio negalimas? Čia bus jau visiškai trenerių personalui spręsti, kaip ir kas reikės važiuoti pas daktarus, viską žiūrėti, visą progresą siekti, kaip ir kas. Kas man svarbiausia yra tiesiog, kaip ir buvo po operacijos, išsigydyti ir ką man duotų laiko, kad nereikėtų skubėti ir tiesiog bėgti, daryti. Lietuvos rytas pasiūlė kaip tik tokią galimybę, tai nesudėti kažkaip būtų gan ir kvaila. Ant rizikos eiti irgi nesinori, vis dėlto, kaip ir sakiau, pradžioje nebe toks jaunas. Prieš 5 metų Šarūno Marčiulionio akademiją palikęs Mockevičius persikėlė į Evansvilio universitetą ir 4 metus žaidė studentų NCAA pirmenybėse. Ten krepšininkas įsiskyrė kova dėl atšokusių kamolių ir blokuotais metimais. Paskutiniais metais universitete krepšininkas buvo išrinktas naudingiausių konferencijos žaidėjų, tačiau NBA naujokų biržoje savo pavardės neišgirdo. Lūkesčių tai kaip ir nebuvo. Aišku, skautai viską žino, viską mato. Universitete mano paskirtis buvo tokia, visose stovyklose, kuriuose teko dalyvauti, pamatė kitką, bet kadangi jie kaupė viską per 4 metus, per vieną dieną įspūdžio nepakeis. Būtų davę daugiau laiko, gal vis dėlto būčiau kažką parodys. Ir tos smulkios traumos, kurios ėjo iš metų į metus, tikrai nepakėlė vertės, kaip ir tose vasaros lygoje. Ką aš žinau, nebūtų problemų minimalių, gal būtų kažkas geriau buvo. Gyvenimiška patirtis yra pirmas, toli nuo namų, gyveni jau ant savęs. Kultūros skirtumas, pamatai pasaulį, pamatai kaip visiškai kitas pasaulio galas gyvena, kaip vyksta visas tas procesas. O kaip jūsų krepšinį pakeitė? Praplėtė matyti akiratį, nes jis tiek yra toks lygių skirtumas, galima sakyti, yra einanti nuo mokyklos lygio, universitetų ir jau aukščiausio lygio. Ir matai tas pakopas, kaip viskas yra vystoma. Tai duoda tokį didesnį supratimą, kokia darbo specifika turi būti, koks mentalitetas turi būti. Tai tiesiog viskas tiesiog sueina į vieną, į tą gyvenimišką patirtį ir kaip viską turi tvarkyti, galima sakyti. Su jaunimo rinktinėmis Egidijus Mockevičius laimėjo ne vieną auksinį trofėjų, o šią vasarą pirmą kartą sulaukė ir nacionalinės rinktinės trenerio Dainiaus Adomaičio kvietimo. Tiesa, dėl objektyvių priežasčių šią vasarą atvykti į rinktinę stovyklą Mockevičius negalėjo. Aš sulaukiu skambučio, man rodos gal kelios dienos po operacijos. Tai kai aš tai bandžiau, galima sakyti, praslysti, niekam nieko nesakęs, daug maž išėjo. Ir ačiū treneriui Adomaičiui iškvietimą, bet tiesiog nebuvo įmanoma neatvažiuoti. Neišbandyti savęs. Ateityje tai būtų svajonė? Kaip ir sakiau anksčiau, lietuvių gimės tokių dalykų neatsisakys. Pažiūrėkit, kiek ponas Valančiūnas, kiek metai išėlė save aukoja dėl Lietuvos. Taip, nematau tame problemos. Tikrai eičiau. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.